Sveiki visi, čia Justis ir jo, pradedu filmuoti vėl ir manau šį kartą turėčiau nufilmuoti, nu bent jau žiauriai pasitengti iki kalėdų išfilmuoti kaip nors, nu žinoma, jeigu man kaip nors vėl kils noras filmuoti, tęsti serijas, tai jo, filmuosim toliau, dar aišku ar jums patiks, neaišku, taigi pradedam. Kaip matot, turiu naują skiną. Ja. Kažkodėl man labai patinka Steve'as, jis, matot, yra žd su balta maike, žali marškiniai ir mėlynas hetas, kodėl ne raudonas, tai tiesiog nežinau, nesiderina prie žalios labiau, nu taip. Pradedam, čia kitoks medis biški, ai, ne, kažkoks. Ai, ir dar kas pagalvojau, tai jo, viską darysim pagal sumautus achievementus. Tengsimės gauti viską iš eilės. Nu, bent jau pasistengsiu. Jo, sutvarkiau filmavimą, tai dabar FPS'as laikosi ant 30. Šiaip pakanka, nes tiek akis pastebė tik šiam FPS'ų skirtumą, tai jo, na, kur tie achievements. A, gerai, kitas mūsų achievementas, gauti pliausko. Ai, ne, got crafting table. Gerai, pasidarom crafting table. Štai turim crafting table ir jo, ir ką mums reikia iškraftinti, tai trys daiktai, tai šitas, šitas vignia ir šitas, jo. Tiesiog bereikalingas medžio švaistimas. Nu, nieko tokio. Šitas, nu, šiaip pradžioj pravers ją irgi. Skyrus tas medinis pikeksas, jis šūdo vertas. Viskas, nes su to pasirysim pirmą maistą, čia nori biškį apsiginsim su šito. Arba tiesiog, jo va, vis nužudysim pirmai nakčiai. Gerai, galim nukirsti šitą crafting table. Na gerai, ten dar jau kelias mačiau. Taip, avie, avie, kur tu? Kur tave mačiau? Kažkur čia lakstai. A va, ten tiesiai. Jo. O, už vandens, nenoriu ten toli, taip toli, arčiau, o, arčiau, netgi trys, pumpkiną matom ten tiesiai. Kaip matot, esam tar, kur mes esam? North, ne, Taiga Hills. Jo, tai kaip matot, čia sniego nėra. Tas žiauri man patinka, kad nebėra sniego tarp miškų, nu bent tarp taigos, nes... Ai, numušiu crafting table, vis tiek reikės man dabar jo. Nes dabar žiauriai, šiaip man patinka tarp taikos gyvenime, bet tas sniegas užnisa, kad ledas užšala ir kai jums turi kokį baseiną ir tau visą laiką užšala. O dabar, kaip mano, čia nieks neužšals. Jei. Gerai. Kaip matom, mano hunger baras jau mažėja, mažėja, naktis irgi artėja po truputį. Nu, reiktų man eit pasieškoti maisto, nes žolių čia irgi ne kažką, sėklų. Tikrai nedaug gausiu, tai man kaip minimum reik viščiuko. Arba daužyčių tos. Palaitinai. Nu, padaužykim gal, kad bent kažkiek gautume. Kažkiek šiubelė krent. Sužinosiu. Nes, nu, pabėgim kur nors, jo, jau viskas, jau trys grybai, ne raudonų grybų, irgi blokai, blemba. Nu, pasimkim, gal rasim raudoną grybą. O, radom raudoną grybą, pasimkim crafting table'ą. Tekšt, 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 palaičiai iš karto tedas ir... A, pirmą reik lėkštę pasidaryti. Štai turim lėkštę. Vienas čia, kitas čia, turim vieną grybieną, galim suvalgyti. Gerai, šiek tiek atsistatėm. Gerai, gerai, per visą žaidimą trečią kartą valgau grybieną. Jo, šiaip niekados nereikėjo. O, lygumos. Skvidai, man žiauriai dabar patinka tas naujas su garkein tekstūras, toks šiek tiek tamsesnis, tik tarp rankos galėjo irgi pakeis, kad šiek tiek toks spalva. Gerai, o va žolės, va kaip tik nova, man kaip pasisekė.
Va, iš karto sidas vienas, nu. Čianai, manau, mes ir kur nors apsigyvensim, nes čianai. Šitas miškas, lygumos, vanduo, geriau būt gali, bet tai tiks. Ko reikės, tai medžio, savanos ir ten tų kitų visų pat susirasiu, kaip nors tikriausiai. Gerai, gerai, gerai. Taip, tai ja. Manau, šitą dabar žaidimą mapą pavadinsiu iki kalėdų serijas, o po kalėdų bus po kalėdų serijos. Irgi gerai. Taigi, net nežinau, ką sakyti, vapšiai. Liol. Gerai, pakėtum tada šitos dar žalias ir ja. Ir eisim ieškoti kažko. Set, spawn. Čia gal biškai suskučiausim, gal. Help, enchant, effect, difficulty, ne, achievement, help, what, do, game mode, ne, give, ne, set, block, on, black, what, one, or spawn, point, spawn, point, kažką labai rašau. Oras. Spawn point. Va, padarėm dabar čianai bus spawnas man. Jeigu nudvėsiu, atsirasiu čianai. O, žiūrėkit, čia ir spalvoto avių turim. Va, arkliai. Va. Daug avių. Gėlės tas naujesnės, irgi gerai. Pamkina, žiūrėk, ciucikas. Turim ciucikas, zaibys mane krauna su malto tekstūro. Jo. Vilna. Free vilna. Jei, dabar dvi turim. Ai, nu nemušiu, va. Jo, keivas, keiva. Tėčių vėlį čiūrių, avis užkapoja. Gerai. Jo. O, jis net įjungtas tekstūras. Gau, kad jungtas. Ai, ar jums taip pišingi, jis išsijungi. Ja, apie gal biški. Ja, štai ir vėl pasibaigė man. Ką čia padarys. Ja. Nei karvės, nei keulės, nei smauto viščiuko. Karvės, antų žodžių, zaibės pasisekė man. Jei, reik dabar tik nenudvės. O ko žiūrėjant survival daug. Senai nežaidžiau, galvoju, ar jamasi, kaip nusima hunger baras, iš kai jamasi gyvybės. Ar jeigu jamasi, tai iki kiek. Je. Yeah. Gavom pirmą nekylą. Gavom pirmą odą. Dar kelias karvės ravynas. Ne. Gerai, man užteks pradžiai dabar. Nubėgsiu, išsikirsiu kelis cobblestone'o. Lovą turim. Mėgok. Gerai, pamėgok. Pamėgam. O, nespėjau. Gerai, pamėgojam. Vėl šiesu. Dabar nubėg iki tenai. Kažkur padaryti skylę. Galėjau verčiai aiškat, bet jo, failas. Čia gravelis. Jo, gravelis. Išdėlės žiauriai nemėgstamas dalykas, bet ir žiauriai reikiamas, nesakykim. Dar ant takus, aš jau kokią nesąmonių dekoraciją, tai jo. Be jo neapsieinama. Gerai. Man dabar reik 9 cobblestone'o, kaip pasaryti furnicą. Ir ja, ir pasikepsim 4 karvienos, arba jautienos. Kai šitam patelė buvo. Nu, jo. Nemeldžiu. Kų skirtumus. Dabar galvoju, a jaučiai pieną turi? Ja, nu, ne apie tai dabar žaidimas, gerai, 18, jau taip greit, net nepajutau pats. Gerai, tada pasirysime dar ir pikeksą. Va čia, na, gerai, crafting table'as, šitas daiktas, nežinau kaip vadinas, ją turim, šitas, va ir gavom iš karto.
achievementą ir kažkai ką aš dabar deginsiu. Nu, padeginsiu medį. Gerai, tu gul čia kepa, einu šiek tiek gal dar pavyks kokią kaulą surasti, arba visiškai pabaigti šitą pikeksą medinį. Tiesiog šiauri lėtas kasimas, stone taip noriu panaudoti. Ja, kažkada skaičiavau, kad su šito mediniu pikeksu kažkur išeina iškirst 64 stone. Ja, kažkur tai apie 64 pavyksta laisvai iškirsti. Arba kažkur apie 64, arba bent man taip atrodo. Gerai, tada ar sunaikinam jį, o gal ir mažiau. Jo, šalutiniai garsai biškiai. Jo. Nekreipkite dėmesį, jeigu girdit papūgos tylį, nors jos kaip ir čiauškė savo papūgų kalbą, jau tiesiog ignoruoju, tai pats net nebegirdžiu. Tai tas pats, kas ir mokykloj visi vaikai kalba ir mokytis to negirdi. Ja, gerai. Dar keli hitai ir visą. Ir pabaigsim. Viskas pabaigiam. Kem 5 tam sunaudojau kažkur tai 8, 9, 10, 11. Tai kažkur tai. Gerai, pavalgom šitos gardžios mėsytės. O, žiūrėk, galima. O. Tai dar mes ir vietos sutaupom. Gerai, tada dar šiek tiek blogai padariau, reikėjo man į apačią, kas jis nugeredavo, pasiekėsim į apačią, biškį, čia bus mano rūsys tada. Gerai, man reik rest kaulo, palau, achievementas koks mano, mano achievementas gaut kaulo, onda, balna, javai, kurie tikriausiai jau baigo, užšaukti kažkai skype parašė, tai ką aš biškį dabar stabdysiu, kol palauksiu, kol brolis nustos rėkti ir jo, pradėsiu toliau. Jo, nustoja verkti, tai jo, pradedam kai ką. Vėl išrais toliau, šiaip kelias suspraėjo nedaug, tai jo, per tą minutę pasižiūrėjau dabartinį nufilmuotą vaizdo įrašą ir supratau, kad garso kokybė šūdina. Jo, nežinau, kodėl mikrofonas geras, nemanau, kad jo kaltė, tiesiog užsisatai, kad nelagintų, tai tau ir garso kokybė būna šūdina, arba dėl to, kad mikrofonas per arti. Šitiek patraukiu dabar, nežinau, arba iš jūsų nieko negirdėsit, bet manau, kad girdėsios. Arba tiesiog garsas bus toks, kaip kalbėčiau ir kažkas čiažintų maišelį. Ar kažkas tokio panašaus, nu, nesvarbu. Nors svarbu. Jo, gerai, tada dar šiek tiek man reikia medinio kirvio. Tai pamiršau. Gerai, pasidarom ne medinį kirvą, akmeninį kirvuką. Štai turim kirvį. Stone axes. Ir ja. Nusikartam dar kelius medžius, kas ten grybai. Paimsiu. Jo, nes o gal pravers? Neaišku. Bus tas pats, kas ir ką tik man žiauriai reikėjo. Tik būtų, reikia dar ir raudonų grybų rašių. Kiek aš jau turiu 5. Aha. Raudonės grybas, baravykas, ne, musmerė, va. Musmerė, kur tu, musmerė. Musmerė. Ne. Kur musmerės, man reikia musmerio. Musmerė, kur tu. Musmerė. Pridūpęs nieko nematau, gaila. Gerai, girdėjau zombį, bet musmirių neradau. Nu, nieko tokio. Turim šiek tiek dar misikės, tai ką ten dar kelios karvykės yra, taip. Nusižudysim, arba nudvėsiu ašai. Nu, arba čia tiesiog nujanga medžiai, iš kurių krenta obuliai. Ir gausiu kelis obulius ir dar pratemsiu kaip nors vieną dieną. Taigi gerai, dar šiek tiek pakasam, kad aš mano lygis, aš esu ja, ygrikas, nu iki kempentų disikasiu. Tamsu kaip šiknojini, pas nieko nematau, iš tikrųjų nematau. Ja. Ja. Šiaip dabar žodžiuojant 1.5.4 versijos, taip
Man žiauriai patinka tas vienas atnaujinimas, kad pasikeitė garso takelis. Tai ja, jeigu skirti tarp Minecraft irgi atsirado kelios pačios naujos dainos, tai kaip būni ne žaidime, bet tam pagrindiniam meniu. Šiaip groja tikrai gan neblogos dainos dabar. Ne, kaip anksčiau arba tyli, arba tiesiog ta pati daina. Man sakiau, iki, nu, 40 dakas užteks. Gerai. Šoną pakaskim, gal man būtų labai zabys rasti kovą arba bent jau vaironą. Nieko nėra, tenai anoj pusėj irgi nieko nėra. Nu, aišku. Ir tenai taip pat nieko nėra. Pats spėjau, gerai kylame viršų ir jo, tikriausiai ir baigsiu epizodą pirmąjį. Kitas epizodas turėtų būti šiandien antradienis, trečiadienis, rytoj, nelabai galėsiu, ketvirtadienis. Ten kas bus ketvirtadienį? Ketvirtadienį nieko nebus, penktadienį karnavalas, tai šeštadienį arba sekmadienį. Tikriausiai, bent jau tikrai reikės pasistengti filmuoti ir įkelti, nes jo, kai filmuoji, atrodo, užimi laiko, nors tą patį praveikti tiesiog būdamas Facebook, eidamas kas 5 minutės, ten, nors ten nieko gero nėra. Nu bet jo, gerai, ate.